Alytuje Santaikos gatvėje du šalia žiedinės pulko Ulonų ir Santaikos gatvių sankryžos paskutinę spalio dieną duris atvėrė pirmoji Alytuje didžiausio Lietuvos automobilių švaros tinklo švaros broliai tunelinė plovykla. Aš labai džiaugiuosi, šiandien turime atidarymą, tai yra pirma mūsų tunelinė plovykla Alytuje. Ir toks simbolinis turbūt atidarymas dėl to, kad tai yra pradžia turbūt mūsų didžiulio plėtros plano, kur matom, kad per šiuos ir per ateinančius metus mes atdarysime dar 14 tunelinių plovyklų. Tai bus ir Šiauliai, ir Panevėžys, ir dar papildomai Kaune, Vilniui, Klaipėdoj ir netgi Latvijai kitais metais. Kuo ypatinga šita, kad tai yra mini modelis, tai yra 11 mūsų tunelinė plovykla, tai visi mūsų abonemento turintys klientai automatiškai gali plautis ir čia, kaip ir kitose dešimtyje iki šiol buvusių plovyklų. Tai yra mini modelis, yra šiek tiek mažesnis modelis, bet jis gali nuplauti iki 110 automobilių per valandą, kas yra pakankamai didelis greitis ir klientai tikrai neužtruks užvažiavę nusiplauti automobilį. Moderniausiomis technologijomis įrengtoje tunelinėje plovykloje vairuotojai galės itin greitai vos per 2 minutes patogiai nusiplauti automobilius. Taip pat klientų patogumui įrengta nemokama 8 siurblių zona su patogiais siurbliais bei kilimėlių valymo prietaisais. Šita paslauga yra pilnai automatizuota. Mes, jeigu klientas turi abonementą arba mūsų smart paslaugą, kur susivedęs kortelės duomenys gali tiesiog važiuoti ir nesustot kasoje, be jokio kontakto nusiplauti, automobilis atpažįstamas pagal jo valstybinį numerį, tai priskiriama automatiškai programa ir klientui nieko tiesiog daryti nereikia. Jis atvažiuoja, užvažiuoja ant konvejerio, 2 minutės ir automobilis švarus. Tai pilnai automatizuotas procesas, kur nereikalinga klientui nei atsidaryti lango, nei kažką papildomai daryti. Švaros brolių tunelinėje plovykloje Alytuje įdiegta vandens perdirbimo sistema. Taikant specialias technologijas, dalis plovimui panaudoto vandens išvaloma ir grąžinama antram plovimui. Mum iš tikro švaros broliam labai svarbu ne tik tai tą procesą turėti maksimaliai efektyvų, maksimaliai mažai patirti sąnaudų, bet ir ekologijos tvarumo tema yra labai svarbi. Dėl to mes šitoje plovykloje įdiegėm antrinio vandens panaudojimo sistemą. Ką tai reiškia, kad plovimo procese panaudotas vanduo, jis yra surenkamas, išvalomas pilnai ir sugrąžinamas atgal į plovimo procesą. Tai daugiau negu 30-40% vandens mes iš tikro panaudojam dar kartą. Ką tai reiškia, kad tai reiškia 30-40% mažiau vandens sunaudojama pačiam plovimo procese. Ir mes šitą sistemą planuojame netgi didesnio pajėgumo diegti visose savo naujose nuo šiol objektuose. Švaros broliai į Alytų žengė su beveik 4 milijonų eurų investicijomis. Tai buvo investuota tikrai pakankamai didelė suma, tai beveik 4 milijonai eurų. Tokia investicija kartu su partneriais buvo padaryta. Kas svarbu paminėti, kad mūsų visa plėtra iš tikro paremta frančizės principu. Kad kiekvienas naujas mūsų objektas turi frančizės gavėją, tai yra investuotojas, kuris investuoja pinigus ir mes jam padedam tą veiklą vystyti su savo procesais, su savo priežiūra, su savo techniniu aptarnavimu, tiekimu. Tai būtent tokiu būdu numatyta mūsų visa didžiulė plėtra. Taip pat bendrovė Alytaus miestui padovanojo ir jaunimo parke įrengė porą suoliukų. Mes iš tikro kiekvieną kartą ateidami arba į naują miestą, arba į naują lokaciją, visą laiką norim susidraugauti su bendruomenė, susidraugauti su gyventojais ir visą laiką dovanojam kažkokią tai dovaną. Klausim savivaldybės, dažniausiai ko reikia miestui, ne tai, kad patys išrenkam. Tai šį kartą mes Alytui nusprendėm padovanoti soliukus. Tai yra soliukai, kur klientai galės, ar klientai, ar kiti miesto gyventojai galės tiesiog atsipūsti, prisėsti ir palsėti. Naujos automobilių plovyklos atidarime dalyvavęs Alytaus miesto savivaldybės vicemeras Povilas Labukas pasidžiaugė, jog ilgą laiką tik didžiuosiuose Lietuvos miestuose veikia švaros broliai atkeliavo į Dzūkijos sostinę. Verslas atėjo sudėtingam laikotarpį, tikrai žinom ir pasaulinę situaciją, taip pat kuri paliečia ir Lietuvą, o čia, prašau, verslas gyvenino investicijas ir sukūrė tikrai paslaugą, kurios gali pavydėti ir didžiųjų miestų gyventojai. Tai tikrai verslas ir modelis, iš tikrųjų, kuris dar labiau galins tą
didžiulį lydiškių norą būti švariais ir iš tikrųjų važinėti švariais automobiliais, būti švariais, na ir tiesiog šviesti mūsų mieste. Ir džiaugiamės iš tikrųjų, kad tokie verslai ateina su tokiom investicijom, su tokiom technologijom, kurie ne tik kad patys diegia tam tikras technologijas, bet jie jas ir kūrė. Tai tikrai pralaidumas didžiulis, matome per vieną valandą netgi 500 automobilių gali būti nuplauti. Tai matome, yra pasiūlyta tam tikra abonimento paslauga, kada sumokėjęs vieną konkrečią įmoką, galėsi nesirinkti patogios ar kažkokios kitokios dienos, tiesiog matai, kad yra poreikis ir tu gali atlikti tą švarumo misiją čia. Tai tikrai džiaugiamės, be abejo, tai yra darbo vietos, kas irgi labai svarbu, ir bendra infrastruktūra, kur yra sukurta, na, jinai, manau, tikrai miestą šiuo atveju ir papuošė, nes matome sutvarkytą erdvę, ne tik mes kalbam apie patį pastatą, bet ir aplink tą visą sutvarkymą, kuris tikrai, manau, mūsų miestui irgi taipogi yra svarbus. Į Alytų investavusi bendrovė sukūrė 6 darbo vietas.